Mes dabar apie tuos strateginius partnerius ir šalis draugės kalbamės ir su politologe Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto direktorė Margarita Šešelgytė. Labą dieną. Labą dieną. Pone Šešelgytė, kadangi ir žurnalistai pradėjo spaudos konferenciją nuo pandeminio klausimo, aš irgi noriu jūsų paklausti, ar jums nėra keista, ar tai yra vis dėlto jau grįžimas į normalų gyvenimą, kad šiuo metu, kai pandemija tikrai nėra nurimusi ir Ukrainoje situacija nėra turbūt stabili dėl viruso, į šią šalį oficialaus vizito štai išvyko ne tik prezidentas, bet ir pusė, 7 mūsų vyriausybės nariai. Ką tai rodo? Ar tą grįžimą į normalias gyvenimo vėžės, ar vis dėlto tikrai labai tamprų ir svarbų ryšį mūsų šalių? Grįžimas į normalias vėžės, ko gero, dar šiek tiek užtruks, todėl sakyčiau, kad veikiau tai yra ne dėl to, kad esame pandeminėje situacijoje, bet nepaisant to, nes Ukraina yra svarbi mums kaip partnerė viena vertus, bet taip pat svarbi mūsų užsienio politikai ir dėl kitų klausimų, tai yra mūsų siekis būti ta valstybė lyderė rytų partnerystės politikoje Europos Sąjungoje, kalbėti garsiai apie vertybes ir taip pat kalbėti garsiai apie tai, kai tos vertybės pažeidžiamos, tarkime, tai, kas vyksta Rusijoje su Aleksejumi Navalnu. Ir apskritai, kalbant apie Rusijos veiksmus, tai čia man atrodo, kad mums labai yra svarbus pokalbis su Ukraina ir Ukrainos irgi požiūris į tuos klausimus, nes viena vertus ES lygmenių artėja susitikimai dėl Europos rytų partnerystės politikos peržiūros, kur irgi gerai būtų susikoordinuoti, matyti tam tikras pozicijas. Antra vertus, artėja klausimas ir dėl Rusijos, tolimesnių ES santykių su Rusija įvertinimas. Tai vėlgi čia Ukraina irgi taip pat mums yra svarbi. Tai yra daug susijusių klausimų, ne tik tai vien liečiančių Ukrainą, bet kuriuose Ukraina irgi yra svarbi dalis. Mes girdėjome spaudos konferencijoje, Gitanas Nausėda, atsakydamas į žurnalistų klausimus, paragino Ukrainos vadovą paspartinti reformas, kurios reikalingos Ukrainos kelyje į eurointegraciją. Kita vertus, Volodymyras Zelenskis pasakė, jog jų ta europinė svajonė tai nėra fantastika, tai yra realus tikslas. Kaip jūs manote, kiek realus? Na, visą laiką gerai yra turėti svajonę ir svajonės būna, kad netikėtai pildosi, nors ir būna atrodytų nelabai realios. Tai ko gero mūsų kelias į europinę integraciją, euroatlantinę integraciją irgi buvo toks, prasidėjo nuo to, kad turėjome svajonę, visi sakė, kad jinai yra menkai įmanoma. Bet situacija, ko gero, Baltijos valstybių ir Ukrainos situacija, kaip ir kitų rytų partnerystės valstybių, kurios irgi padarė neblogą pažangą, tai yra ir Gruzija, ir Moldova, vis dėlto yra šiek tiek kitokia ir, kaip dažnai sakoma, Baltijos valstybėm pasisekė laiku įsėsti į traukinį. Šiuo metu vis dėlto viena vertus iš ES nėra noro, nėra apetito įtraukti dar naujas nares ir jeigu tai būtų, vis dėlto ko gero veikia ES suktus į Balkanų valstybės, nors ir šiom pritarimo viena šališko tikrai nėra ES. Antras dalykas yra reformų mastas rytų partnerystės šalyse, be abejo, valstybės stengiasi, daug reformų yra įgyvendinamos, bet vis dėlto nuo norimo rezultato dar į pasiekti nepavyksta ir ko gero greitai nepavyks, nes sistema yra pakankamai sustabarėjus ir išjudinti ją, kad vyktų greiti pokyčiai, na, tai užtruks laiko. Ukraina yra didelė valstybė, nėra paprasta pakeisti ją taip greitai, kaip tarkime keitėsi Baltijos valstybės. Todėl artimiausių metų tai yra svajonė, labai gražu, kad tą svajonę Lietuva palaiko. Ar galėtų būti iki tos svajonės kitų etapų, kurių ukrainiečiai laukia, kad ir bevizis režimas, ir kurių galbūt reikėtų duoti vien tam, kad ta šalis, ta tauta nenusiviltų vakarų partneriais, nesigręžtų vėl į kitas kryptis? Tai aš sakyčiau, kad daug jau yra dalykų su Ukraina susitartų ir ekonominis bendradarbiavimas ir kitokie
Kitose srityse vykstantis bendradarbiavimas, aišku, tai yra šiek tiek toliau nuo paprasto piliečio ir tam paprastam piliečiui, ypač kai užgrūna sunkumai, yra kartais sunku susijęti veiksmus vykstančius pačioje Ukrainoje su ES perspektyva ar ES parama. Man atrodo, šiame kontekste, kas būtų toksai tikrai gražus ir geras žingsnis, tai yra, na, apie ką, nuo ko ir pradėjome mūsų pokalbį, tai yra vakcinos. Ir ES kalba apie tai, kad yra užsakiusi daug daugiau vakcinų ir kai šios vakcinos pradės atkeliauti į ES, kai mes matysime daugiau vakcinacijos pačioje ES, mes tada pradėsime žiūrėti ir tai, kaip tą vakciną dalinti su savo partneriais. Tai čia tiek ES yra puiki galimybė sutvirtinti ryšių su partneriais, bet taip pat ir Lietuvai, kuri galėtų būti vėlgi ištiesti pagalbos ranką Ukrainai. Ir ponė Šešelgytė, norėčiau jūsų išgirsti vertinimą kita tema, taip pat kalbant apie dviejų šalių vadovus. Kalbu apie Joe Bideną, kuris vakarykščiame interviu paklausta žurnalisto, ar Vladimiras Putinas yra žudikas, atsakė taip. Tai turbūt valstybių šalių vadovams, turinčius diplomatinius santykius valstybių vadovams, yra tikrai labai svarbus pareiškimas. Na, iš tiesų, valstybės vadovai nelabai sau leidžia žarstytis tokiomis frazėmis, tai ta frazė nuskambėjo tikrai įdomiai. Ir viena vertus yra apskritai bendra praktika, kad valstybės vadovai susilaiko nuo tokių griežtų vertinimų. Kita vertus, kai tas vertinimas išeina iš Jungtinių Amerikos valstybių prezidento lūpų, jisai skamba dar rimčiau. Tai iš tiesų toks, na, sakyčiau, šiek tiek šokas buvo. Mes įpratę būti šokiruoti dėl Jungtinių Amerikos valstijų prezidento elgesio, kuomet jo buvo Donaldas Trumpas, galbūt iš kitos pusės. Ir čia irgi yra labai didelis kontrastas, nes Donaldas Trumpas per savo prezidentavimą vengė įvardinti Rusijos prezidentą kaip piktadarį ir apskritai su Rusijos vykdomais negerais veiksmais vengė sieti Putino asmenį. Tai čia šiuo metu matome visiškai priešingą tendenciją ir jie yra, na, galbūt, sakyčiau, toks šokas, kuris šiek tiek galėtų pajudinti vandenį, kuris šiuo metu buvo toksai sustojęs. Prezidentas Bidenas pasakė, kad Rusija, Vladimiras Putinas, netrukus atsakys už kišimas į Jungtinių Amerikos valstijų rinkimus ir sakė, kad tas atsakas, na, visuomenė tuoj pamatys jį, tuo pačiu metu yra sugriežtinamos Jungtinių Amerikos valstijų eksporto į Rusiją taisyklės ir sąlygos. Ar tai yra jau atsakas, ar vis dėlto galima kažko dar kito tikėtis ir galbūt dar griežčiau? Na, iš tiesų kalbama iš esmės apie sankcijas, naujų sankcijų įvedimą Putino aplinkai, FSB žmonėms, kurie sietini buvo su Navalno byla, tai ko gero sankcijos ir yra tas pagrindinė ta bausmė, apie kurią ir kalbama šiandien. Na, tai yra ir tam tikros žinios pasiuntimas viena vertus Rusijai, kad, na, mes bendraujam tais klausimais, kur mums labai svarbu, tarkim, ginklų kontrolės klausimais, start sutartis, bet mes įvardinsim Rusijos negerus veiksmus, neteisingus veiksmus, tokiais, kokie jie yra. Ir čia galima išvelgti tam tikrą vėlgi dėsningumą paskutinių metų vykdomos Jungtinių Amerikos valstijų užsienio politikos, kuomet jau savo kandidatą metu Bidenas pasakė, kad bandys, na, remtis vertybėmis, kovoti už vertybės demokratijas ir būrti demokratinių valstybių bendruomenę, nevengdamas pasakyti, kas yra negerai. Tai čia galbūt ir buvo tas vienas iš pirmųjų žingsnių, kuomet labai griežtai įvardyjama, kad tai, ką daro Vladimiras Putinas, nėra gerai. Ir čia galima vėlgi pamatyti ir kitą pavyzdį šiuo metu. Pietų Korėjoje lankosi Jungtinių Amerikos valstijų valstybės sekretorijas Blinkenas ir gynybos sekretorijus Austinas. Ir vėlgi iš Blinkeno lūpų buvo labai griežta retorika Kinijos atžvilgių, kuomet bandoma pasakyti, kad jos veiksmai remiant Šiaurės Korėją daro blogą poveikį šiai šaliai ir ši šalis turėtų keistis, bet taip pat ir turėtų prie to prisidėti Kinija.
Tai toks, na, vientisumas, galima išvelgti vientisumą JAV politikoje ir pakankamą griežtumą ginant demokratinės vertybės. Aš dėkoju, Margarita Šešelgytė, politologijos komentarai buvo jūsų dėmesį.